Čia matote yra Trumos valdymo panelė, jį įsijungia paspaudus ir palaikius. Mirksantis namelis reiškia, kad jūs galite reguliuoti gyvenamosios zonos šildymą, paspaudžiat ir tada nusistatot šildymą toks, koks jums būtų norimas. Dar kartą spustelėt ir tada įsijungia šildymas. Sekanti ikonėlė reiškia vandens šildymą. Spustelėt ir tada reguliuojatės. Eko yra apie 30-40 laipsnių vanduo, hot yra 50-60, boost reiškia, kad atjungiama visa šildymo sistema namelio ir pradedama šildyti tik tai vanduo. Toliau baliono ir elektros ženkliukas rodo, kad jūs galite pasirinkti, nuo ko bus šildomas kemperis. Ar nuo dujų, ar bus miksas naudojimas ir dujos elektra, ar bus naudojama tik tai elektra. Kai pasirenkat norimą resursą, tada tiesiog spustelit. Toliau matote yra ženkliukas, kaip greitai norit, kad būtų šildomas kemperis. Tai paspaudžiat Eco, High ir tada bus atitinkamai skirtingas pūtimas. Jeigu vasaros metu keliaujate ir norit įsijungti kemperio šildymą, pažiūrėkite, kad namelyje šildymas būtų išjungtas, tada einate ant ventiliacijos ženkliuko, paspaudžiate ir įjungiate vent, tada pasirenkat stiprumą ventiliacijos. Dar kartą paspaudžiat ir kai rodo šitas rutuliukas, reiškia, kad kemperio ventiliacija yra įsijungus. Toliau yra timeriai nustatyti, kada norit, kad prasidėtų šildymas. Toliau visi ženkliukai yra neskirti vartotojui, tai yra techninė informacija, todėl geriau jų nejunginėtų.